Nu ką, bičiuliai. Ačiū už visą pagalbą. Ja. Buvo žiauriai smagu. Lauksiu Lietuvoj. Lauksim sugrįžti. I will hope you will meet in Lithuania. Yeah. Thanks for everything. Yeah. Yeah. Was nice. Take light. Yeah. Tai parašyk, ar ten tu viskas gerai ir jeigu ką skambink, jie pašnygės per telefoną. Jo, tvarko, prisičekinsiu, tada susimokėsiu už tą dėžę. Turėtų kaip viskas būtų ok. Yeah. Gerai, ką, tikiuosi Lietuvoje sumėti. Tikrai jau ne Džakartai. Niekada nesakyk niekada. Jo, bet daug šansų Lietuvoje. Prisiminsi su nostalgija. Gerai. Pala, gal fotkę pasidarom. And look at this. Oh, yeah. Remember? VTV. Okay, guys. Yeah, so. Gerą kelią. Yeah. Bye. Ciao. Good luck, guys. Bye. Nu va, atsirado žmogus su vežimėliu, tai labai gerai pasikrovėm viską. Dviratukas, tašė ir į rankas. Nu ką, išsiskyrėm su Nija ir Vytautu. Tikrai labai pagelbė man žmonės. Nu bet ką, kam ateina pradžia, tam ateina ir galas. Kelionė skaičiuoja paskutinės valandas. Dabar reikia tik viskas sėkmingai prisičekinti. Registruoti, tikiuosi, mano mečetės praeis sėkmingai, dviratės praeis sėkmingai, nu ir tikėtis geriausio. O čia yra patį. O. Čia patį oro uostą reikia prasiskenuoti, nu bent griežtai. Gerai, kad šitas žmogus yra, iš kam turbūt reikia smokėti. Iš tiesų, smulkių nelabai daug turiu, apskritai mažai pinigų turiu, kešo. Bet jo, va, turkišas. Turbūt čia va visi į Stambuliuką. Ja, visi į Stambuliuką traukia. O, mums čia nais, nes čia iš dviejų pusių yra iš čia ir iš kitos pusės į tas turkišas. Ir visi į Stambulą, tai čia daug turėjai svaro. Tai gerai, čia sušnekėjo, kurį reikia. Aurimas, yes. Thank you. Thank you. It should be 30 kilos, 30. Mac. Yeah, 30. Yeah, you have to pay for the bike. Yeah, I know that I have to pay. In here? Cashier, after this. Okay. Cashier. Ah, Vilnius. Yes, Vilnius. Nu, tvarkingai viskas suvedžios, susimokėsiu. Net Vilniuje taip nebuvo. O ten Vilniuje tikrai mažesnės apkrovas. Ja, okay. The luggage is going to Vilnius. This is Istanbul to Vilnius. Jakarta to Istanbul. Gate number 1D, 735 at boarding your seat number. Perfect. Makasih. Oversize bagažas. Ok. Cool. Should be ok. Čia neblogai atrodo. Nice. Nu ką, prisidaviau savo dviratį, prisidaviau registruotą. Niekas nieko, viskas ok. Nei ten skenavo. Dėžė, man atrodo, skenavo, registruotas, kaip ten užklijavo, taip ir nuslydo. Gal jie ten paskui prarengina praeina. Bet nu ką, dabar varau praeiti su savo rankiniu. Gal prie rankinio neprikips, nieko ypatingo neturi. Ant raudono kilimo. Nice.
Nu ką, čekinimą praėjom. Dabar čia panašu, kad immigration. Skiltis. Nu, okei. Paprašė atidaryti kuprinę, bet tik tais susidomėjo laidais. Mano laidų bagažėlių. Plašdžia, viskas okei. Gerai, praėjau. Visos mano kuprinės praėjo sėkmingai. Viskas, migracinė. Postą praėjau. Štampų pasą gavau. Dabar jau tikrai galiu skaiti, kad visur praėjau. Skaiskut, kol kas pirmas etapas. Paskui Stambulas, paskui dar Vilniui. Neaišku, muitinė kips, nekips dėl mačiečių. Taip, mano tik turkišas. Pirmas D. O čia du. Ok. Nu va, dar porą minučių. Pasieksiu pirmą D. Čia vėlauk išėjimo. Vientisis pastatas. Kai iš Čilės skridau į Vilnių, tai buvo Madride persėdimas. Turėjo išėti lauką, atsėsti autobusą, nuvežė kelis kilometrus į kitą ruosto dalį. Toksai į tampėlę. Ar gerai sėdau, ar tai sėdau, kiek čia veš. Nu, žinot, kai išėjai iš patalpos, vėl sėtina mieste, kažkur tavo daiktai blūdyje. Daugiau jaudulio. Nu, reikės dar biškį su vineriuku apsipirkti, nes dar turiu apie valandėlę maždaug, gal nedaugiau. Gerai, krepčiukas, labai gerai. Nešu kokie, nu, mano mėgmaišis, 1,5 kilo maždaug. Paskui trikojis virš kilo. Ten GoPro. Šodžiu, čia kokie 6 kilogramai. 5. Tu ranką paskolu iš tiesų. Tai gali va ranką prasinešti visiškai antrą savo rankinį bagažą. Ir tai yra visiškai leisti. Ir net powerbanko neprašė ištraukti nieko. Tai vietoj 8 kilogramų gali turėti 16. Aišku, tik tai reikės biškai pasitasyti su tuo maišiuku, oro uostą ir panašiai. Nėra gal pats patogiausias būdas. Vaikščiot kaip turgui, bet ei. Gali daug ką prisikrauti. Nu va, pirmas D. Jo, kaip ir čia. Ai. Pakasim. Jo, atskridau, apvažiavau ir dabar išskrendu. Taip ir prabėgo, be kiek šiandien 6 dienų. Jo, man atrodo, be 6 dienų 5 mėnesiai. O ant dviračio 4 mėnesiai 9 dienos. Susidėjo karantinai ir dabar susidėtos laikotarpis, kiek dabar laukiu iki skrydžio. Vis tiek dar keista. Nu, spėjau sutvarkyti man lėktuvą. Last selfie. Ok. Eilėjų 9 žmonės sėdi. Nu, bet... Nu, viskas, atsisėdau. Pačiam gale iš tiesų. Tai gal visai ir neblogo vieto, nes jau visi susėdė buvo. Tai savo šinaisiną kampo ramiai susipakavau. Bet jie neklystų lėktuvai, jeigu krenta, tai pirma galas lūšta, ne? Tai paskui būmi negyvenama sala, kaip Tomas Hanksas. Mano mėgstamiausias aktorius. Turiu sneksų, turiu spraituko, turiu ausinės. Nu, aišku, davė. Duoda ir plėdą, nes dažnai šitos ilgosiose rėsiuose būna gan šaltoka paskui kažkaip. Paduoda kondicionieriaus. Jau sneksiukų turim. Pasileisim filmų. Bus good, tie naujesni biški tašai. Tai visai jautrus ir smagesnė raiška, nes senesni turkišai, tai blembački. Ir solių mažiau ir tokie netačas, su to pulteliu viską daryti. Štie tai fain jau visai. Nu va, praskrisim visą Sumatrą, kurią aš apmyniau. Tai čia yra 2,5 tūkstančio kilometrų. Tada per vandenyną. Atzuminam. Neleidžiu daugiau atzuminti. Žodžiu, per Indijos vandenyną. Per visą Indiją skirsai.
Dar čia Azijos ir Stambulas. Belgradas, Kijevas. Laikykitės. Jo, tiek dabar manęs laukia. Time 11,5 valandos skrydis. Distancija 9400. Aš tiek kilometrų įveikiau per nepilnus 4 mėnesius. Jo. Jeigu nuspręšiu iš Indonezijos atgal grįžti iki Lietuvos dviračiu, užtruktų, hebra. Užtruktų. Nu ką, draugai. Skrydžio kelios minutės. Pradėsiu variklius pajunginėti, tai už 24 valandų susitiksime Kauno rotušės aikštėj. Jo. Tai realiai pasipublišins šitas video, kai mes susitiksime aikštėj. Visai fun. Jo, buvo intensyvi kelionė, bet jūsų palaikymas buvo žiaurus. Tai prasme, aš perskaičiau žiauriai daug žinučių ir komentarų po skirtingais video, tai visur iš jūsų pozityvas taip pat rykšta, tai smagu skaityti. Na ir dabar reikės biškį pasibūti Lietuvoj. Nu, bet žodžiu, su laiku jums viską pranešiu, o dabar einu pasijungsiu kompą ir tada rytoj pasiekėm Lietuvą. Iki rytojus.